Galima būtų išskirti taip, labai kažkokių didelių, jeigu išskiriant gynybą, labai didelių pretenzijų vyram negaliu turėti dėl to gynybai rodyto darbo. Tik tai du dalykai, kurie nu, kišo koją mums gynyboje, nes jūs per 40 minučių praleidom 66 taškus, tai buvo viskas gan neblogai. Tik tai pirmai pusėje tai 9 atkovoti kamuoliai puolime, kurie kainavo 8 taškus. Ir per daug mes darėme tokiose varžybose pražangų, kurių nereikėjo daryti, nes priešininkai metė virš 30 būdų. Kantrybės pritrūko gynyboje, kad kada buvom kantrus, išlaukdom į kitų situacijų žaist kaip norim, visada būdavo gan gerai. Ir čia nu, vis tiek tokia komanda, kaip Prienai, vis tiek yra specifinė komanda, jie tą išnaudojo. O puolime, nu, ta visa atmosfera, ta visa pompastika, okay, yra, bet matėt, ką padarė žaidėjam, kas matėt varžybos, kas stebėjot varžybos savaitgalį ir matėt dabar, tai yra kaip, nu, buvo tikrai tas susikaustimas, kuris yra nereikalingas ir labiausiai puolime tos klaidos, 19 klaidų, po kurių jie pelnė 20 taškų. Čia ir susidarė iš gynybos keletas elementų, o čia iš puolimo čia šitas. Kur buvom nusprendę, kad mes turim kaip atakuoti, kad mesti metimus, mes neįmetę vieno metimo pradėjom abejoti, ieškoti kažkokios kitos situacijos, kur nėra, tada viskas pradėjo baigtis klaidom ir taip toliau. Puolime viskas, sprendimai buvo tikrai, nu, daugeliu atveju buvo negeri, netgi labai blogi. Klausimai? Kokia treninga situacija su Arnu šiandien? Atsarginių žaidėjų su Leninu prisidėjo? Nežinau, čia klauskite klubo, žinokit, aš tiksliai negaliu jums pasakyti. Aš žinau, kad daktaro, kad yra pasakyta, kad po 2 mėnesių darys magnetinį rezonansą vėl. Nes, kaip supratau, tai yra problema, kurią jisai turėjo, nu, kaip nesuprantu, man daktaras jau sakė, kad problema yra ta, kuri buvo praeitais metais, jisai darė operaciją po sezono. Tai yra ta pati problema. Kaip jau šiandienos rungtynės, komanda oficialios rungtynės, naujokai, darimas ir trumpų traumos yra jau visiškai cigarės, manau, čia, nu, kaip, viskas tas buvo iki pat paskutinės ir Šikšnius, ir Džimis žaidė su nuskausminamais, taip kad, nu, čia gali tik tai ačiū pasakyti žaidėjom, aišku, jie ne 100% pasirengė neką, tačiau, nu, stengiasi įdėjų pastangų, aš negaliu turėti priekaištų nei vienam dėl įdėtų pastangų. Dėl pačių sprendimų, aikšteliai, priimtų, gynybo ir taip toliau, čia yra kiti, ir puolime, tai yra kiti dalykai, taip, bet tai tas pats darbas, tai buvo teisingas aikštelė. Taip, aš noriu tokią komandą ir matyti toliau, tik tai mums reikia susidėlioti dalykus. Aišku, gavosi taip labai, čia jau yra mano kaltė, reikėjo Bieliauską anksčiau įsivesti į rotaciją, kad jisai būtų pasiruošęs žaisti minutės kažkokias kaip įžaidėjai, nes irgi nu, gavosi tokia situacija, kad abu įžaidėjai gavo po 5 pražangas ir tokia labai specifinė gavosi situacija ir irgi mūsų ta žaidimas, irgi organizacija pati žaidimo tikrai pakrypo, galima sakyti.